Top Sport Casino lažybos. Top Sport lažybos. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Labadiena, mėly žiūrovai, sveiki visi įsijungę BTV kanalą. Johanas Bergeris, didysis Austrijos šachmatų didmeistris, sudaręs kadaise Bergerio sistemą, tikrai Sarajevo klubo žaidėjas, dabar perdamas į baudos aikštelę, smūgis į vartus, paukštę traukia ir kampinis. Ne, viskai buvo užfiksuota nuošalė, tai pakeisdavo beveik visus legionierius, čia labai grubi klaida ir nėra įvarčio, puikiai ten apsigina Bakarys Sanė, laimėjo, o antrose rungtynėse nusileido. Aleksa baudos aikštelėje, jo perdavimas, smūgis galva ir virš vartų. Kažkiek paskubėjo galbūt. Skirpišas. Tolimas perdavimas į priekį, gerai, ten kirto Mikhailovičius, bet pasaugojo ten džiugą Aleksą komandos draugas, o dabar pavojinga situacija, bet vėl užfiksuota nuošalė. Žaidėjus žiūrima kiek kitaip, bet apie tai kiek vėliau, nes perdavimas dabar į baudos aikštelę ir baudinys. Buvo akivaizdu, kad Antalis ieškos kontakto ir keista kaip. Ir fantasy žaidėjai nekantriai pasiruošę stebi šią akistatą. Antalis ir užtikrintai 1-0. Vilniaus Žalgiris 23 minutę veržėsi į priekį ir Livijų Antalis yra pirmojo top lygos įvarčių autorius. 2026 metais susigrumsi top lygą sugrįžusi Vilniaus rajono Transivest bei futbolo akademija Šiauliai. Čia Antalis ir jos smūgis ir paukštė atrodo kiek sudvejojo. Netrukus. Ir tose esminėse pozicijose išsilaiko tie pagrindiniai žaidėjai. Dabar geras perdavimas, smūgis ir įvartis. Įvartį muša Telšių Džiugas. 40 minutė, bene pirma pavojinga Džiugiečio ataka ir Denisas Bunčiukovas, futbolininkas iš Ukrainos, muša įvartį. Štai taip, Telšių Džiugas tęsia tą tradiciją, jog pirmose turuose Vilniuje atkarpa, jau net turbūt galima vadinti tendenciją, bet klysta Džiugas, spartus smūgis Antalis ir blokuotas pirmasis bandymas, antrasis prie virš vartų. Bakarys Sanė sužaidė nesėkmingai, tačiau dabar su kamuoliu sužibėjęs tose rungtynėse. Golubicko perdavimas arčiau vartų ir pro šalį skrieja kamuolys. Galva Bunčiukovas prie kamuolio suspėja. Ukrainietis bando prasiveržti, jo perdavimas į baudos aikštelę ir čia labai nedaug trūksta Ronaldui Sobovaliai. Bus geresnėje situacijoje siekiant pergalės. Grąžina kamuolys Verbickui, Mamacašvilis, ajajaj, koks smūgis. Skersinis, Antalis muša virš vartų. Bet čia net baba norėjusi pasakyti. Baudos aikštelę, paukštė traukia ir įvartis. Įvartis! Nikola Petkovičius. 79 minutę, gana blankiame Vilniaus Žalgirio kėlinyje. Muša įvartį, o ar jis bus pergalingas, mes dar pamatysime. Nikola Petkovičius beveik nežaidęs 2025. Perdavimas į baudos aikštelę. Dar vienas bandymas, sumaištis ir čia gaudo kamuolį Karlosas Olsasas. Laisvi ir dabar Donato Rumšo sprendimas, baudinys. Jau greitai prasidės Ibrahimas Sisė prieš Karlosą Olsasą. Telšių Džiugas gali išlyginti rezultatą. Virpstas ir čia įvarčio nėra, nes į Virpstą Lietė, jeigu vartininkas lietė kamuolį. O čia įdomi situacija, nes įdomu, ar Olsasas kamuolį palėtė ar ne, nes jeigu tai būtų vartų konstrukcija, būtų užfiksuota nuošalė įvartį pelniusiam žaidėjui. Jisai lietė kamuolį. Bet panašu, kad taip, Olsasas lietė kamuolį, mes dėja tą matome iš toli ir tenka konstatuoti. Tad standartinė situacija, perdavimas į baudos aikštelę ir Paukštė traukia, sugauna kamuolį Marius Paukštės. Vinskus kiek nesėkmingai išmuša kamuolio, čia gali būti labai pavojinga. Sobovalė, vienas prieš Olsasą. Daug ant korstos pastatyta. Sobovalė, 3-2. 3-2. Telšių Džiugas muša įvartį ir kokios scenos čia vyksta. Beje, labai panašiai Telšių Džiugas pelnė pergalingą įvartį ir 2020
trečiaisiais, gerai pamenu metais, Juozas Lubas tada irgi pasižymėjo ir 3-2 ir laiko Vilniaus Žalgiriui išsigelbėti praktiškai nėra. Ronaldas Sobovalė muša per pasaulio čempionate ir dabar ta situacija. Kendišas, jos smūgis, jis yra blokuojamas ir Žalgirio ataka Vieną gauni kontrataką. ir Donatas Rumšas fiksuoja rungtynių pabaigą ir Telšiučiukas iškovoja netikėtą, sensacingą pergalę su labai sensacingu scenarijumi. Top Sport Casino lažybos. Top Sport lažybos. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus.